Sveiki, draugai. Labas, Arturai. Labas, Gintarai. Labas, internete. Tai kokį mes šią patiekalą gaminsim? Aš atidariau šaldytuvą ir supratau, kad reikia padaryti šaldytuvo valymą. Pabandysim padaryti vištienos troškinį su daržovių sorti. Susipjaustum vištieną gabalais. Mes jau iš vakaro įsimarinavom. Marinavom kaip norim, kaip jums skaniau. Mums reikės morka, paprika, pomidoras, cukinija, kalafioras, svogūnas, česnakas. Bandysim padaryti užpilą su garstyčių ir kokoso pieno mišiniu. Įdėsim raudonos paprikos, druskos, pipirų. Tai vat bandysim padaryti visą šitą reikalą šitam čiugunokė. Susidedam mėsą. Filmuoji? Filmuoju. Supjausti morkas. Pabarstom pipirų druskos mišiniu. Pjaustom taip pat cukiniją žiedeliais. Sudedam papriką ir supjaustom tą cukiniją. Turiu, kaip tau čia tilps, aš tiek jau suprantu. Paspausim. Dedam druskos pipirų mišinio. Lengvai. Einam prie pomidorų ir kalafiorų. Įrankį daržovių. Sudėjom česnakus. Šitą gali filmuoti. Dėsim va pieno kokoso. Ir į tą pieną įdėsime garstyčių. Ir viską užpilame. Dabar, kaip mūsų močiutės, šausime į krosnį. Uždėjom bulves virt. O, bulvytės išvirė. Krapai. Praėjus 3 valandom. Grožis koks. Pažiūrim. Pažiūrim. Tai va, jeigu šaldytuvas pilnas, galima labai gražiai išvalytą šaldytuvą ir pasidaryti superinį patiekalą. Paragaujam, Gintarai, ką mes čia gavom. Vištiena gavosi gerai, nes nuo kaulo atšoka. Darysiu dar kartą. Pasakom. Lietuvos liaudės patiekalas višta su daržovių sorti.